Visos bylos, programos, nuorodos ir katalogai esantis ant darbalaukio yra vadinami piktogramomis arba ikonomis. Kaip jas galima tvarkyti? Norint keisti ikonų padėtį ekrane, reikia prispausti kairiojo pelės mygtuku norimą keisti ikoną, nešti ir paleisti. Toje vietoje ikona bus palikta. Taip mes galim visas. Lygiai taip pat mes galime sutvarkyti tvarkingai. Spaudžiam dešinį pelės mygtuką, pasirenkam piktogramas rūšiuoti pagal. Galima mes rūšiuoti pagal pavadinimą, surikiavo pagal pavadinimą. Galima rūšiuoti pagal dydį, čia pagal užimamą vietą diske. Reikios pagal tipą, čia tam tikra tvarka pagal programų tipus. Modifikuota, tai reikios pagal sukūrimo datą. Sutvarkė. Naudodami šią funkciją mes sutvarkėm, vėl viską palikai į kraštą, visas ikonas surikiavom tvarkingai. Bet vėlgi mes galim išnešioti jas kur tik norim. Norint uždrausti ikonų nešiojimo po ekraną, reikia spausti dešinį pelės mygtuką, piktogramas rūšiuoti pagal ir pasirinkti funkciją automatinis tvarkymas. Matom, bandom nešti, programa grįžta atgal į savo vietą.